Nu, blėt. Visi pasisveikinkit, pasakykit labas Džokerį nakui. Pagarba, blėt, pagarba. Ne. O, išvažiavo. Tipo, jis mane mato, nu, blėt, eikis, jis, blėt, metageimas čia, nakui. Rankas, blėt, į viršų žemyn lipat, nakui. Zemyrai, kur lipat žemyn. Ne, šaunu, blėt. O, tu kurva. Kurva. Blėt, mano, karočia, Džokeris supiso tagį visą šitą, nakui. Bet čia metageimas, tipo, kaip jie matė, tipo. Nu ir visio, blės, kaip ištrinta žinutis, aš senas dzibilas, blės. Vo, blės, blės, aš su mygtukiniu, blės, visą gyvenimą dzirbęs, nerazbirais, blės. Nu tai žinai. A, blės, dabar tai bus, nahu. Vo, blės, na, blės. Zemyrai. O, blės. Tu, nahu, o tokį, per jėgą, blės, per jėgą, nuleidžiu į vidų, blės, vaikų bus, nahu, visio, blės. O, nu, visio, ramus Zemyras. Nu tai, blėt, jeigu pats įskamini, reiškia, vaikų noris nuo manęs, blėt, aš kitaip ir nesuprantu, blėt, šitos dėlos, blėt. Tik ateina Akvilė pamatys, blėt, kad išdavinėjo, na. Oi. Jau putka laižo, blėt. Pagalbas. Iškit jūs jai, blėt, pagalba. A tai tu neįkiški pagalbas. Nu, blėt, du kart nuleido į vidų vaikų, gal bus, blėt, nežinau. Jeigu bunkeris skrandį nepastos, žinau. Nu, blėt, trečią kartą irgi sakė. Zemyrai, girdi? Sakau, gali dar pasinaudot pal čiulką. Pats jau, žinai, norėjo, blėt. O, blėt, oi, kaip tie ratai suveikė stipriai, oi. Čia, tu pamatysi, blėt, už savaitę sakys, blėt, man mėnesinės vėloja, blėt, mėnesinės vėloja, blėt. Žiūrėj, Zemyra supysno, jie ką tik prieš 5 minutės dabar sako, ką tu Zemyra. Zemyras, jie, blėt, nebent per putkį iš savo įkoto iki galo įkišo, nuleido du kartus, blėt. Ir supysdina. Tau nepavyko. Blėt, pagarba. Blėt, biškis, ne taip, aš žinot, aš jums šį parodžiau, blėt, nekreipkit dėmesio. Jūs man puikiai kiaušinius, blėt, glostot, kai reikia. Vsio, aš jau tobulėju, na, ne dienom, o, blėt, mėnesiais. Direktoriau, jis mano klubzas, jis ar panelės liko, tai negaliu dabar dubučiuoti. Nu nieko, tai galim rakam, blėt, ką? Bišk. Davai, gal ir kuti, vsio, ką? Kuti, pilvelė. Blėt, sijonėlį greit pakeliam, nahui. Oi. Nu vsio, greit to tokį. Ooo, Nikoli. A kaip tu su blėt atpažįsti per kaukę, a? Škvapo. Kaip aš juos neatpažinsiu. 25% mano kraujo. Tikrai tai... Gerai, kad nesieklos. Nu, norėjau sakyt, bet galvojau gražiau pas. Va, aš tėčias forma. Sveikinu, tu buvai nenuleista į klozetą. A, jo? Dabar aš ne... Ta prasme, aš atvoj palapam. Va, tokį nafai. O, kol šiltą greit ant koto galima paimt, gal? Alo, atvoj, aš tau ant koto. Stop. Man vardan aš į kamerą tipo sakau zdarovo, nors tipo dabar kraunas kamerą, karčiai išjungta, blet, išsikrovus. Eik tu nahui. Iš įvykio vietos, pažiūrėkit, kas čia vyksta, čia, nu čia žopa, čia tiesiog žopa verda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaip minimum, blėt. Ar miestas tikrai yra, blėt, toksai, kur narkotikus gamina, ar čia tiesiog kogienio verta? Oi, broli. Nu, paragausiu, suprasi. A turit paragaut, ką jūs darot, ar neturit? Palauk. Gerai. Yra išveręs, kas jau vieną virimą. Pizdės. Tu pasmatri, Dominikas, blėt, šo tai, blėt, šo vyksta, nahui. Du paim, broli. Tavo saulytė ten bijo nulipt, garočiu, nuo kalno. Jo, papa, blėt. To aš, blėt, sankoto paimausiu. O, blėt, čia niekam neužlipsiu, na. Žiūrėk, gal ir užlipsiu. Blėt, girdė, aš nukritau čia, blėt, į apačią, na, ir miriau, blėt.